Labadiena, su jumis laida Delfi tema ir žurnalistas Valis Saldžiūnas. Šiandien mes toliau kalbame apie situaciją, kuri klostosi aplink Ukrainos saugumo situaciją mūsų regione. Ir klausime, ko iš tikrųjų siekia Putinas su Lukašenka ir kaip į tai reaguos NATO. NATO, Vladimiras Putinas braižo labai aiškiai raudonas linijas dėl Ukrainos, sako, kad reikia pasidalinti įtakos zonomis. Jo marionetė vadinamas faktinis Baltarusijos lyderis Aleksandras Lukašenka grasina branduolinius ginklus dislokuoti savo šalyje. Oficialiai NATO ir vakarai apskritai nepasiduoda šantažo, šiuo metu vyksta Europos saugumo ir bendradarbiavimo organizacijos posėdis, kur toliau grasinimus svaido Rusijos užsienio reikalų ministras. Ar iš ties Rusija siekia konflikto, ar tai vis dėlto yra kažkoks kitas planas? Apie tai šiandien mes pasikalbėsime su Nerijumi Maliukevičiumi, Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto dėstytoju kalbėjomės, bet iš pradžių kreipiamės į Rytų Europos studijų centro vadovą Liną Kojalą. Sveiki, Linai. Sveiki. Taigi, Linai, ar jums yra aišku, kokie yra Rusijos ketinimai, ko Kremlius siekia šiuo metu na, labai akivaizdžiai, kol kas tik tai žodžiais eskaluodamas situaciją, na ir jeigu kalbant apie pasienį, tai žinoma, ten yra sutelktos didžiulės pajėgos, ar vis dėlto tai yra konflikto siekis provokavimas ar kažkas kito, kaip jums atrodo? Na, galima būtų matyti du tikslus. Vienas tikslas yra turėti galimybę užmėgsti tolesnį eskalacijos scenarijų, tai yra naudoti karinį jėgą tam, kad būtų Ukraina spaudžiama tiesioginio smurto būdu, ką iš esmės matome pastaruosius 8 metus, nes karas niekada taip ir nebuvo pasibaigęs. Kitas įmanomas scenarius, kad tai yra spaudimo priemonė. Kitaip tariant, Putinas nori turėti tai savo rankose kaip galimybę, kurią gali panaudoti, bet tuo pačiu tikėtis, kad galbūt tam tikri arba tam tikros nuolaidos, kurias galėtų suteikti neva tai jo supratimų vakarai, jos bus realizuotos vien todėl, kad Rusija grasina tą jėgą panaudoti. Kitaip tariant, na, tas scenarius tarsi leistų Rusijai pasiekti tikslą tik tai grasinimai, bet nepanaudojant karinės jėgos. Kuris scenarijus jūsų manimu yra šiuo metu labiausiai tikėtinas? Sunku labai pasakyti, mes negalime suprasti to, kaip mato situaciją Putinas, nes tikrai galime tik tai girdėti jo labai karingą retoriką, bet jinai nėra nauja. Tai ko gero Rusija supranta, jog Ukraina per pastaruosius keletą metų tikrai nepriartėjo prie tos politinės trajektorijos, kurios tikėjosi Rusija, Ukraina ir toliau, na, sėkmingai, bet su kliūtimis be abejo žengė vakarų integracijos link, tiek kalbant apie Europos Sąjungą, tiek kalbant apie NATO, ir nepaisant to, kad Rusija kontroliuoja dalį Ukrainos teritorijos apie 8%, jeigu išvelgtume ir Donbaso aspektą, tai nepadarė įtakos tam, kad Ukraina liktų Rusijos satelite, kokio gero Kremlius labiausiai norėtų. Vadinasi, tas spektras priemonių, kurias gali naudoti Putinas, jis nėra toks labai didelis. Gerai, bet panašu, kad pastaruoju metu retorika tiek iš Rusijos su Baltarusija vienoje pusėje, tiek iš mūsų NATO vakarų valstybių, jinai yra kaip dvipusis eismas, kardinaliai priešinga ir atrodo jokio kažkokio tai bendro supratimo, sutarimo, kompromiso neįmanoma kol kas rasti, bet net jeigu NATO šalis bent jau oficialiai laikosi vieningai, vienu iš Kremliaus siekių vis laiką yra įvardymas noras na, suskaldyti sąjungininkus, prispausti, ieškant būtent tų silpnųjų grandžių. Mes žinome, kad vakarų šalyse iš tikrųjų būna tokių, kurios be kokią kainą vengia konfliktą, juo labiau dėl na, jų manimo, dėl kažkokios tai Ukrainos, kam ta reikalinga eskalacija. Ar jūs matote ženklų, kad kuri nors šalis galėtų dabar pasiduoti vienokią ir kitokią formą Kremliaus tam šantažui ir į kažkokius tai jau kompromisus linkti, ar toks va, scenarius yra tikėtinas? Tai gali būti veiksnys, neabejotinai, aš manau, kad niekas vakaruose nesutiktų kalbėti apie kažkokį susitarimą su Rusija, kuris aplenktų Ukrainą ir tarsi išpildytų Kremliaus norą, pavyzdžiui, kad Ukraina neturėtų net teorinių galimybių, kada nors praverti NATO durų. Tai tokio masto susitarimo tikrai negalėtume tikėtis, bet tam tikri
nuogastavimai, ko gero, bus išreikšti ir taip pat siūlymai, kad galbūt, kai vakarai kalbasi su Ukraina, narystės perspektyvos turi būti rodomos kaip tolimas tikslas, o ne kaip toks tikslas, kuris galėtų būti realizuotas artimiausių metų. Be to galime matyti daugiau tokių atvejų, kurių matėme ir pastaraisiais metais, na, tarsi šiek tiek skaldančių vakarų vienybę ir turbūt iliustratyviausias to pavyzdys yra Nord Stream 2 projektas, kuris taip pat yra susijęs su Ukraina, bet šiek tiek ją apeinant buvo realizuotas iš esmės tarp Rusijos ir Vokietijos, nors tam prieštravo ir kitos valstybės. Tai tokių atvejų labai konkrečių gali pasitaikyti, bet plataus sutarimo, kad nereikėtų Ukrainai palikti galimybės pačiai apsispręsti dėl savo ateities, tikrai vakaruose negali būti. Gerai, bet tai kam tuomet yra reikalinga ta, na, iš tikrųjų pastaruoju metu labai sustiprėjusi karinga Rusijos retorika, ar tai yra vidaus labiau rinkai vis dėlto skirta, tas skaitinimas, ar iš tikrųjų čianais mes galime sakyti, kad jau yra rastos, apčiuoptos kažkokios tai silpnosios vietos ir dabar ties tuo dirbama, bandoma kažkaip tai dar labiau prispausti. Aš manau, tai yra pačios Rusijos silpnoji vieta, kuri labai garsiai išreiškiama. Todėl, kad Rusija mato, jog Ukraina mezga gynybos politikos srityje vis glaudesnį dialogą su Jungtinėmis valstijomis. Ten turime ne Ukraina, nes neįlankėsi ir gynybos sekretorius. Yra bendradarbiavimas su Jungtinė karalystė. Šalis labai aiškiai žengia euroatlantinės integracijos keliu ir tai yra įtvirtinta konstitucijoje. Prezidentas Zelenskis, nors turbūt Kremlius turėjo lūkesčių su juo susitarti dėl Donbaso ateities, tokių principų, kuris būtų naudingas Kremliui, iš esmės tęsia tą pačią politinę liniją, kuri buvo ir prezidento Porošenkos metu, tai yra iš esmės nenusileidžiant Rusijos spaudimu ir nesutinkant su Donbaso reintegracija į likusio Ukrainą Kremliui palankiomis sąlygomis. Visa tai nepalieka didelės terpės Rusijai matyti perspektyvų, kad situacija galėtų keistis į gerą iš Kremliaus perspektyvos vertinant ir tuomet lieka vienintelis ginklas, kuris jau buvo nekartą naudotas, tai yra karinė jėga ir grasinimas ją. Tas ginklas gali būti efektyvus, jisai gali atnešti tam tikrų rezultatų, bet vis tik tai aš tai laikyčiau pirmiausiai silpnumo požymiu. Ir taip, jisai gali turėti tam tikrą pozityvų efektą ir vidaus auditorijai Rusijoje. Ukraina be abejo yra traktuojama kaip valstybė, kuri privalo būti greta Rusijos ir bet kokie bandymai išsprūsti iš Rusijos įtakos zonos negali būti sveikintini, bet aš manau, kad tai turi ribotą efektą net ir pačios Rusijos gyventojų tarp. Bet žiūrėkit, čia galbūt paskutinis klausimas, jeigu tokiu metu įtampa yra pakankamai didelė, eskalacijos scenarijus yra tikėtinas ir visi ekspertai pabrėžia, kad tokiais atvejais net ir atsitiktinis kažkoks tai atsitiktinė žiežirba gali įžiebti tą konfliktą, tyčia ar netyčia, dabar jeigu yra tyčinė situacija, ar jūs jis matote, ar jums aišku iš vakarų, iš mūsų, iš sąjungininkų visos retorikos, kai sakoma, kad Rusija sumokės didelę kainą, kad mes to neleisime, koks yra mūsų planas, ką mes darysime, jeigu ta eskalacija vis dėlto įvyks? Nėra iki galo aišku ir ko gero tai yra akivaizdu, nes vakarų šalims kalbėti apie Ukrainą yra pakankamai sudėtinga, ji nėra nei Europos Sąjungos, nei jau labiau NATO narė, tad tokie įsipareigojimai kaip NATO kolektyvinės gynybos straipsnis jai be abejo negalioja. Aš manau, kad pirmiausiai, kas būtų daroma, tai be abejo toliau didinamas spaudimas Rusijai ekonominių sankcijų lygmenyje, nuolatos yra diskutuojama apie SWIFT bankinių mokėjimų sistemą kaip vieną iš įrankių, kuris galėtų būti panaudotas ir kuris galimai galėtų atgrasyti bent jau dalį Rusijos elito atstovų nuo manimo, kad geriausias scenarijus yra tęsti tiesioginę karinę agresiją Ukrainoje ir ją dar labiau eskaluoti. Ar tai yra paveiku ar ne, vėlgi mes galime tik spėlioti, nes tikrai yra akivaizdu, kad supratimas, kaip veikia Rusijos politinės sistemos vidaus sprendimų priėmimo procesas vakaruose nėra per daug. Ačiū, tai buvo Rytų Europos centro vadovas, direktorius Linas Kojala. Na, mes dabar siūlome pasižiūrėti, ką apie šitą visą krizę mano kitas ekspertas, tai yra Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslų instituto dėstytojas Nerijus Maliukevičius, liktas mumis. Taigi, mes kalbame apie informacinį triukšmą, kaip dabar visa tai atrodo iš Lietuvos, kai kalbame apie Rusijos ir Baltarusijos veiksmus pasienyje Rusijos atžvilgiu ties Ukraina ir Ukrainos okupuotose teritorijose, Baltarusijos atveju pasienyje su Europos Sąjungos valstybėmis Lietuva, Lenkija,
Kalbant bendrai apie Putino Lukašenkos retoriką pastaruoju metu, ar ta dezinformacinė kampanija iš jų pusės yra pastebima kažkaip labiau, ar jinai kažkuo tai išsiskiria, kažką tai išskirtumėte, kad tai galėtų būti kažkoks tai parengiamasis darbas, ar vis dėlto tai įprasta, kaip jums atrodo? Aš manau, kad galima netgi lyginti abiejų lyderių bandymus atkreipti dėmesį į save. Jų režimas savotiškai neturi legitimumo vakarų akise, atitinkamai dėmesys iki to mažėjo jiems. Aš noriu atkreipti dėmesį, kad iš Amerikos buvo tokia reguliarios tokios žinutės, kad prioritetų vis tampa Kinija labiau, Rusija tarsi kaip tradicinis toks bedų kelėjas, bet traukiasi į paraštes. Na, Lukašenkos režimas apskritai nelegitimus ir su juo nesišnekama. Ir staiga abudu autoritarai sugalvojo tam tikras agresyvias strategijas, kaip atkreipti į save dėmesį. Tai vienu atveju, reiškias, grinai sugrėsminti migrantų srautus ir panaudoti tai kaip tą hibridinę tam tikrą agresiją. Ir taip atkreipti dėmesį į save, į Lukašenką. Kitu atveju vėlgi sutelkti didžiulius kariuomenės kiekius prie Ukrainos sienos ir vėlgi atkreipti dėmesį į save, į Putiną, tarsi deklaruojant, kad tas prioritetas Baideno administracijoje ir vakaruose turėtų būti ne tik tai Kinija, bet ir dėmesys turėtų būti telkiamas į Rusiją. Gerai, aš tą paklausiu kitaip. Kam tada atkreipti dėmesį į save? Tai jie abudu nėra jau kažkokie tai narcizai sporto klube. Tie Lukašenkos posėdžiai viešai transliuojami su pareigūnais, kurie šokinėja iš savo vietų kaip mokinukai pamokose. Kam visą tai skirta? Savo auditorija juk tokių, negi jie rimtų veidų gali tai žiūrėti. Ar čia kažkokia tai fono palaikymas, pulso palaikymas, tas dėmesio atkreipimas, ar na, kokiu tikslu atkreipiamas tas dėmesys? Aš sakyčiau, tradicinė, gal net dar nuo sovietinių laikų, tokia derybinė, tokia geopolitinių derybų tradicija, kuomet tu keli kaštus, keli įtampą ir galiausia, na, iš to bandai susirinkti tam tikrą gražą. Tai yra tiek Putinas, tiek Lukašenka sukuria problemą. Vakarai sutelkia dėmesį į juos, į problemą ir prasideda tokios banalios derybos, tai ko jūs norėtumėte, kad nutrauktumėte šitą įtampos nuolatinį kelimą. Taip, Lukašenka norėtų, kad vakarai pripažintų jį ar bent jau dėtųsi pripažįstantis jį kaip savotiškai de facto legitimių šalies vadovų. Putinas matyt, kad turi keletą tokių tikslų. Tą vieną tokį įvardinau, daugiau tokio geopolitinio multipoliarinio Rusijos pasaulio vaizdo gražinimas į tą geopolitinę realybę. Tai yra, ne tik Kinija turėtų būti galios centras. Rusija irgi yra galios centras ir jinai gali pademonstruoti savo tokiu elgesiu. Kitas momentas, kad tuo yra bandoma išsireikalauti tam tikrų tradiciškai nuolaidų iš vakarų, tai yra sustabdyti, sakykime, bet kokias
Ukrainos NATO perspektyvas arba na, tiesiog tiesiogiai sustabdyti bet kokį karinį bendradarbiavimą su Ukraina. Ir kuo šitas Putino geopolitinis žaidimas ar šita partija yra ciniška, tai tuo, kad yra įsivaizduojama matyti iš Kremliaus, kad įmanoma netgi vakarų rankomis būtent taip neutralizuoti Ukrainą. Tai yra įsivaizduojama, kad patys vakarai, norėdami deeskaluoti situaciją, privers Ukrainą, reiškia, grįžti prie Kremliui naudingų Minsko susitarimų, galbūt net kažkaip save labiau ateity matyti kaip neutralią šalį ir panašiai, kas iš principo dabar prieštarauja Ukrainos nacionaliniams interesams. Iš kitos pusės norėčiau paklausti, kaip specialisto, kaip jūs vertinate na, reagavimą į tokią kampaniją tiek Putino, tiek Lukašenko. Štai mes kalbame aptarinėjame, kad karas yra visai realus. Tiek kartu su jumis, tiek apskritai bendrai žiniasklaida ir vakarų, kitų šalių ir Lietuvos žiniasklaida. CNN ima interviu iš Lukašenkos, tarsi jisai būtų legitimus Baltarusijos lyderis. Klausosi jo versijos, mes čia žaidžiame jo žaidimą, ar čia mes tiesiog žaidžiame pagal taisyklės ir kaip manote, ar elgiamės teisingai? Aš manau, kad tas žaidimas yra objektyviai, jeigu galima tai vadinti žaidimu, tokia geopolitinė įtampa, sakykime, jis yra objektyviai natūralus, todėl kad panašu, kad vakarai, konkrečiai Amerika ir konkrečiai Amerikos žvalgyba tikrai pastaruoju metu pastebėjo kitokio tipo tos kariuomenės telkimo principus ir būtent tas įspėjimas ir tas toks viešas tiesiog noras atkreipti Europos dėmesį tai, kas vyksta mūsų pašonėje, yra sąlygotas būtent nu, to kitokio tipo Kremliaus elgesio. Kuo jis kitoks, lyginant su pavasario pajėgų sutelkimu, tai matyt, na, čia galima spėlioti, mes tos žvalgybinės informacijos neturime ir panašu tik tai, kad galbūt daugiau mūsų vadovai žinos po susitikimų Rygoje, bet panašu, kad tas pajėgų telkimas buvo ne tik tai toks viešas ir demonstratyvus, kaip jis buvo pavasarį, bet jis buvo vykdomas ir na, sąlyginai slaptai, tam tikri planai matyt buvo reiškės vykdomi ir su tam tikra veiklos saugumo tai, tam tikrais principais. Ir būtent tai na, aktyvavo aliarmo signalus Amerikoje. Ir dėl to dabar yra tas toks viešas šnekėjimas apie tai, todėl kad na, Amerika nori didinti lygiai taip pat kaštus Putinui tolesnės taip. Tokios eskalacijos. Tai visiškai pabaigai, kalbant apie tuos kaštus, kokios retorikos dabar būtų galima tikėtis, kas indikuotų iš Kremliaus ir Baltarusijos retorikos, kad jie juda na, kažkokių tai realių veiksmų link, turint omeny, kad NATO nesitrauks, amerikiečiai nesitrauks. Na, savo užsiima poziciją ir neatsitraukia, jo labiau ukrainiečiai neatsitraukia. Kas rodytų iš viso to informacinio, dezinformacinio būtent srauto iš Kremliaus ir Minsko, kad jie nusiteikia eiti vabank? Aš gal pradėčiau nuo to, kad ką dabar galima stebėti, tai yra aktyvų, pakankamai irgi aktyvų Kremliaus signalizavimą, kokie jų yra norai arba tas, sakykime, meniu, kurį jie norėtų pateikti vakarams ir konkrečiai Bideno administracijai. Tai yra daroma tiek per Putino retoriką, tiek per Kremliui artimų reiškias, politikos ekspertų lūpas,
tiek Lukjanovas, tiek Suslovas savo paskutiniuose ir tekstuose, ir pasisakymuose sako, kad kas yra Rusijai raudonoji linija, tai yra visų pirma Ukrainos NATO perspektyva, bet lygiai taip pat bet koks potencialiai karinis bendradarbiavimas su NATO šalim arba vakarų šalim. Tai yra ta tradicinė Putino legenda, kad NATO bando apsupti Rusiją, artėja prie Rusijos sienų ir panašiai. Tai yra tarsi toks, na, deklaratyvi tokia darbotvarkė, kuri ir, aš taip sakyčiau, pateikiama derybom. O derybom nepavykus, kaip galima stebėti, kaip toliau vystysi situacija, tai suprantama, jeigu nebus deeskalacijos ir toliau mes matysime pajėgų didinimą, o matyti mes galime, nes yra atviros prieigos šaltiniai dabar tiek valstybės, tiek ir paprasti ekspertai gali matyti tiek satelitinės nuotraukas, tiek judėjimą pajėgų toj pačioj Rusijoje. Aš visada sakau, dar kas atkreipia mano dėmesį, tai taip vadinamo Rusijos informacinio desanto dislokavimas. Ką aš turiu omeny, tai kai tie tokie, aš sakyčiau, net nežinau, žurnalistai, karo žurnalistai iš Kremliaus to pūlo, tokie kaip Kocas ar kiti veikėjai, staiga atsiranda karštose taškuose prieš prasidedant konfliktą. Tai reiškia, kad jau yra ruošiama tam tikra informacinis palaikymas tos potencialios operacijos ir užtat jos aš dažnai vadinu tokiu informaciniu desantu, nes jie pirma atsiduria tuose taškuose, kurie po to potencialiai tampa karšti. Ačiū, tai buvo Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslų instituto dėstytojas, ekspertas Nerijus Maliukevičius. Dėkui Jums. Dėkui žiūrėjusiems. Ačiū. Ir iki kitų susitikimų. Likite sveiki.